Gerą vakarą tęsiasi BCF LKL sekmadienio krepšinio vakaras, kurį pristato Korpiai. Dabar jūsų dėmesiui Alytaus miestas po ilgos pertraukos. Šarūnas Beniušis, Žygimantas Skučas ir Evaldas Šaulys. Kaip tik dabar Skučas su kamuoliu iš tolimo nuotolio atakuoja ir pataiko Žygimantas Skučas. Lentelė, abi komandos yra laiminčios. Vulfs laimėjo 6 rungtynes iš 7 bandymų. Laimonas čia praktiškai su atakos pabaigos. Sirena suranda su Laimonas Mikulūšis. Ir savo šansų sulaukė Žemaitis, jais labai gerai pasinaudojo. Skūdingą formą demonstruoja Europos. Beniušio pagalba ir pavyksta apsiginti Utenai. Čia 4 į greitą ataką pasileidžia Uteniškiai. Pakabintas kamuolys. Gražu. Gražu. Šventevus. Kniauskas. Pats iki galo, sudėtingas metimas, bet kamuolys atsidūrė. Šias rungtynes tarp Wolfsų ir Utenos Uniclub Casino Juventus. Juškevičiaus 2-2 su Džordžu Gagičium. Krisdamas atliko perdavimą. Sidrevičius ir toliau prižiūri Vaidą Kariniauską. Nelengvas karinės metimas, tikslo nepasiekė. Kariniauskas. Oho, wow! Čia yra fantastika. Techninė pražanga Kęstučiui Kemzūrai, atrodo labai toli aikštelė buvo įbėgęs. Ties vidurio dabar netgi prie Kemzūra. Ir čia dar viena techninė, Rašydui su Laimonui dabar skirta techninė pražanga. Reikės pasitiklinti. Aivi visgi atlieka perdavimą paskutinę sekundę, paskutinę akimirką persigalvojo. Ir to viskas baigėsi klaida. Dar spėja ir greitą ataką. Surengti svečiai iš Utenos miesto. Prie būdų metimo linijos matėm Vilniečius. Gagičius pats eina iki galo. Tai, rodo, kad gali pajudėti. Dar manau irgi nepavyksta pasižymėti iš artimos distancijos. Smithas tranzicijoje 3 taškai. Pirmuosius galų galia taškus. Dar vieną užtvarą ten pakilo pastatyti, dabar išsikeitė ginamaisiais. Juve, Žemaitis atakuoja Vranešį ir tą daro labai sėkmingai. Devintasis žemai. Ir taškų liniją gali pasižymėti. Ekstra perdavimas, 2 taškai. Čia dar ir techninė pražanga. Šiandien jau 4-oji techninė. Kamuolys liko prieš Mekovulų. Marius Valinskas pametė kamuolį, bet pavyksta susikurti progą metimui. Suplaidintas Mekovulų. Komfortiškai jis jaučiasi. Tornas, dideli tokie žingsniai ir pelno 2 taškus su pražanga atrašono. Vranešas gali pažaisti nugarą prieš Kariniauską. Ėjo į pagalbą Tormanas, suteikė laisvės penavai. Vranešo perdavimas kuma. Vranešas, Aivė, nieko nelaukdamas. O, prei Aivė smeigė 3 taškus. Penava prametęs, 2-3 taškus prameta ir dar vieną, bet Aivė ima kamuolį puolime. Ir toliau tęsia savo solo šau. Šaulys prižiūri su Laimona, kur kas daugiau negu įprasta. Šį vakarą aikštelėje Evaldas Šaulys, su Laimonas. Visiška klasė. Dabar jau sugrįžti rungtynės nebepajėgs. Viskupas Žemaitis. Atrodo, kad net nebemes jau. Į krepšį Vilkai įsirašo savo 5 pergalę iš eilės. Tokia įspūdinga jų serija ir, kaip ir kalbėjom, labai svarbi pergalė prieš laukiančias 2 tikrai nelengvas rungtynės. Labožanskis Prometėjai ir Kauno Žalgiris laukia.